Labas visiems. Sveiki įsijungę Profkestą. Su jumis sveikinasi bitės profas Karolis ir Agnė. Šiame ir kitose mūsų epizoduose kalbėsime apie technologijų naujienas, tendencijas ir patarimus, kaip paprasčiau prisijaukinti išmaniasias technologijas. O šiandien išsamiau papasakosime apie telefonų funkciją, kurią visi puikiai pažįstame ir ją naudojame kasdien. Žinoma, kad mes kalbame apie fotografavimą telefonu. Šiandien aptarsime, kaip stipriai patobulėjo fotografavimas ir kaip moderniųjų technologijų atneštas inovacijas gali padėti mums fotografuoti geriau. Bet prieš pradedant, dar noriu paminėti, kad mes, bitės profai, visada esame pasiruošę atsakyti į visus jūsų rūpimus klausimus apie išmaniasias technologijas. Mus rasite didžiausiuose miestuose bitės salonuose arba internetu. Agne, ar prisimeni, kai fotografavome skaitmeniniais fotoaparatais, pravardžiuojamais muilinėmis? Taip, aš prisimenu ir iš pradžių mes muilinėmis vadinomės tokius aparatus, į kuriuos dėjome juosteles ir jas reikėjo ryškinti. Tai aš dar tuos laikus prisimenu ir po to perėjom visi į skaitmeninį amžių ir turėjom muilinės, kada fotografuodavom, matydavom vaizdus ekrane. Mažame tokiame. Jo, labai mažame, mažesnėme negu šilelis. Jokauju čia, aišku. Puikiai prisimenu dėl to, kad tai darė tam tikrą revoliuciją. Kada tu turėjai juostinį fotoaparatą, tu turėjai labai stipriai pagalvot, kokiu kampu tu fotografuoji. Nu tikrai taip. Tikrai. Skaičiuodavai kadrus. Aha, skaičiuodavai. Turi 12 kadrų juostelį ir skaičiuoji, kada vaiksis. Jeigu važiuoji į kokį nors šeimos susitikimą, nusiperki porą juostelių, nes turi būtinai jam žint ir po to jos ryškinamos, tenais į kiekius skaičiuoji. O kada atsirado skaitmeniniai fotoaparatai, kurias vadino muilinėmis ar ne, tai tada jau darydavai kadrų kiek nori, nes įdėdavai tokią kortelę, kurią atminties kortelę būtent, kurios tau tikrai užtektų. Bet visgi, šiuos visus skaitmeninius fotoaparatus iš rinkos iš esmės išstūmė išmanus telefonai. Kaip mano Agne, kodėl taip nutiko? Pirmas, net nereikia turbūt labai domėtis technologija, kad suprastum, dėl ko taip atsitiko, tai dėl to, kad fotoaparatą tau reikia specialiai įsidėti, pasiimti iš namų, įsidėti į kuprinę ten ar į rankinę ir visada nešiotis, ar ne. O telefoną tu nuolatos nešiojasi su savim. Ta prasme, mes turim tokią priklausomybę telefonui, kad nufotografuoti kadrą yra taip lengva, kad tiesiog pasiemi iš kišenės savo telefoną ir užfiksuoji tą kadrą, kurį tu nori užfiksuoti. Nereikia trauktis ten iš kokios nors tašės, išsivinioti tą fotoaparatą ir daryti kadrus. Geriausias fotoaparatas tas, kuris visada po ranka. Ar taip? Taip, tai telefonas. O tavo ne? Be abejo, taip. Mes pradėjome čia šiek tiek pasakoti nuo toliau, nuo istorijos, norėdami sugriauti vieną mitą, kuris vis dar gyvas ir šiomis dienomis. Vis dar girdžiu sakant, kad kuo daugiau megapikselių turi kamera, tuo geriau fotoaparatas fotografuoja. Tačiau tai nėra iš tikrųjų tiesa. Megapikselių kiekis tik tai apibrėžia nuotraukos dydį, bet ne jos kokybę. Agne, kokie manai yra svarbiausi parametrai, renkantis išmanųjį telefoną fotografavimui arba filmavimui? Tai, Karoli, labai noriu tau paantrinti. Turi telefoną, kuris tikrai nepasižymi pačiu didžiausiu megapikselių kiekiu rinkoje. Turiu telefoną, kuris turi 12 megapikselių ir man tikrai jo yra užtektinai. Kada rinkausi telefoną, labiausiai žiūrėjau į kameros diafragmą. Diafragma, ką jinai duoda, tai labai paprastas atsakymas. Jeigu yra prastas apšvietimas arba netgi tamsu, gausim šviesesnę nuotrauką, jeigu diafragma bus kuo mažesnė savo skaitinė išraiška. Ką tai reiškia? Pavyzdžiui, jeigu diafragma skaičiukai yra 1.5, blogam prastame apšvietime mes gausime nuotrauką, kurioje gali matytis tiek, tarkim, pastatai, gyvūnai, kiti objektai. Jeigu kameros diafragma yra šiek tiek prastesnė, tai tarkim 2.2 arba 2.4, tai tikėtina, kad pati nuotrauka bus tamsesnė ir nesimatys taip aiškiai kažkokie objektai. Tai pirmas dalykas, pagal ką aš renkuosi telefoną, jeigu man svarbiausia kamera, tai yra diafragma. Labai gerą technologiją turi Samsung įrenginiai. Samsung Note 9, Note 10 serijos telefonai, S9, S10 serijos telefonai, kurie turi kintančią diafragmą. Tai reiškia, kad jie pagal
apšvietimą, prisitaiko ir diafragmą. Galima plika akimi matyti, kaip telefono objektyvas, ar ne, kameros objektyvas kinta ir kaip akies raineliai įsiplečia arba susitraukia. Tai yra labai fainai, jeigu nori pamatyti, kaip veikia technologija, tai Samsungas tuo išsiskiria. Antras dalykas, į ką atsižvelgiu rinkdamasi telefoną kameros parametruose, tai yra vaizdo stabilizavimas. Kuo jis ypatingas, tai jeigu reikėtų klausytojom paaiškinti, nupiešti tą vaizdinį, tai įsivaizduokim, kad važiuojam automobiliu, ar ne, duobėtas kelias ir tarkim, matai labai gražų vaizdą už automobilio lango, tarkim, gyvūnų pasaulis, ar ne, ten kokie elniukai laksto šone, tai vaizdo stabilizavimas tai ir duos, kad vaizdas judės tik gyvūnai, bet ne bus drebėjimo pačiam vaizde, tik tai judės gyvūnėliai ir turėsim labai kokybišką video medžiagą. Tai man tai yra svarbu. Kitas dalykas, ką duoda vaizdo stabilizavimas pačiam fotografavimui, tai tarkim, jeigu yra prastas apšvietimas grįžtant prie jo, tai vaizdo stabilizavimas užtikrins, kad nuotrauką kadrą, kurį padarysi, tau nebus kaip perūka tokį, kaip mes sakom, per blurą, nu, toks susiliejimas, nesusiliejimas, toks rūkas, galima sakyti, ant pačios nuotraukos susidėjęs. Bet apie ką aš dar noriu su tavim, Karoli, pakalbėti, tai yra, kuo toliau, tuo daugiau objektyvų, kamerų objektyvų atsiranda mūsų telefonuose. Nu, vieno tai tikrai jau negana, reikia 2, 3, 4, 5, 6, o gal daugiau, ne? Būna ir daugiau. Tačiau jeigu grįžtant prie parametrų, kuriuos tu paminėjai, tai yra diafragma ir vaizdo stabilizavimas, ypač išskirčiau optinį vaizdo stabilizavimą, turbūt yra vieni iš lengviausių vartotojų suprantamų kameros parametrų. Aišku, nuotraukos kokybė lemia ir daugiau veiksnių, pavyzdžiui, kaip kameros jutiklio dydis. Tačiau šie du yra lengviausiai atpažįstami ir lengviausiai galima daryti kažkokias išvadas apie kamerą. Jeigu kalbant apie kamerų kiekį mūsų išmaniuosiuose, jau tampa standartas nebe vienguba kamera, o triguba arba netgi keturguba kamera. Dažniausiai be standartinio fotografavimo ar filmavimo skirto objektyvo galima rasti itin plataus matymo kampo objektyvą. Kai kurių gamintojų objektyvai turi net 123 laipsnių matymo kampą. Tai reiškia, kad netgi šiek tiek mato daugiau objektyvas, negu plika akimi mes galime matyti. Tai reiškia, kad viename kadre mes talpinsime itin daug vaizdo. Taipogi galime rasti ir teleobjektyvą, kuris leidžia priartinti vaizdą, neprarandant nuotraukos kokybės, arba specialų dar gylio jutiklį, kuris padeda telefonui tiksliau suprasti atstumus iki fotografuojamų objektų, pavyzdžiui, fotografuojant žmogų. Karolė, labai rimtai kalbė apie visus parametrus. Paprasta žmonių kalba kalbant, tai paskutinis gylio supratimas kameroje yra svarbus portreto režimui. Tokį portreto režimą matome kiekvieną dieną savo socialinėse tinkluose. Taip, Karoli? Tikrai taip. Taip, tai jis yra ypatingas tuo, kad duoda bukė efektą. Ką tai reiškia? Tai reiškia labai paprastą dalyką. Kad jeigu fotografuoji žmogaus veidą, tai žmogaus veidas bus ryškus, o aplink jį aplinka sulieta. Tai socialiniuose tinkluose, kaip ir Karolis man pritarė, ar ne, mes matom labai daug tokių nuotraukų. Kodėl matom? Dėl to, kad labai tai atrodo profesionaliai, be galo profesionaliai. Žmonės darosi vienu piršto paspaudimu nuotraukas, kokias darytų profesionalus fotografai. To yra tikrai neįtikėtina, nes inovacija pas kiekvieną mūsų kišenėje yra. Ir užtenka paspausti portreto režimas ir tu jau profesionalus fotografas. Tikrai taip. Ir surinkti daug like paspaudimų. Jo, arba širdučių. Irgi yra tikėtina. Tai šita funkcija yra labai jau paplitus Lietuvoje. Tikrai ją daug kas naudojasi. Kiti, jeigu nežino pavadinimo, kaip jinai vadinasi išmanėjame telefone, tai tikrai yra matę savo aplinko žmonių nuotraukų tokių. Kitas dalykas, kas yra labai paplitę, na bent jau man taip atrodo, tai yra dirbtinis intelektas. Aš klystu? Taip, iš tikrųjų dirbtinis intelektas yra paplitęs netgi daugiau, negu mes manome. Ne visi gamintojai tiesiog pateikia tai, informuoja, kad na, jų kameroje yra naudojamas dirbtinis intelektas. Tačiau beveik visi naujausi telefonai mažiau ir daugiau jį išnaudoja.
Pavyzdžiui, jeigu kalbėtume apie tuos pačius portretus, tai fotografuojantis portretus, dirbtinis intelektas atpažįsta, kur yra veidas ir, tarkime, gali švelniai palyginti veido odą, kad ne, neliktų jokių nereikalingų spogelių, tarkime, arba paryškintų lūpas ar padidintų netgi akis. Ir visą tai galima nusistatyti nustatymuose kameros, dar prieš fotografuojant ir išmanusis kas kartą pritaikys pasirinktus nustatymus. Kita dalis, kur dirbtinį intelektą turbūt visi pastebime veikianti, tai yra, kai fotografuojame standartiškai, tai yra scenos atpažinimo funkcija. Tai yra, fotografuojame, tarkime, dangų, išmanusis atpažįsta, kad tai yra dangus ir dangų paryškina, o, tarkime, miesto foną palieka natūralių spalvų ir jų nepakeičia. Fotografuojant, tarkime, žolę, gamtą, žolę padaro šiek tiek ryškesnę. Fotografuojant maistą, paryškina visas spalvas tam, kad atrodytų kuo skaniau ir kuo labiau tiktų Instagram socialiniam tinklui. Jeigu kalbėtume, kur dar dirbtinis intelektas stipriai prisideda, tai būtų naktinis fotografavimo režimas. Fotografuojant įprastai tamsiu paros metu, reikėdavo specialaus stovelio įstatyti telefoną ir jisai fotografuodavo su išlaikymu. Tam, kad, na, stovelis būdavo reikalingas tam, kad telefonas nesujudėtų ir nuotrauka taptų ryškia. Dabar yra specialus režimas, kaip minėjau, naktinio fotografavimo, kurį fotografuojant jau dirbtinis intelektas stabilizuoja vaizdą. Tai reiškia, kad tu gali fotografuoti iš rankos ir nieko tokio, jeigu šiek tiek sudrebėsi. Dirbtinis intelektas sugeba atpažinti tuos kadrus ir sujungti į vieną ir padaryti ryškę nuotrauką. Tai dirbtinis intelektas yra vienas iš tų būdų, kaip gauti gražesnes nuotraukas, neįdėjus daug pastangų. Tikrai galima taip sakyti. Gerai, aš manau, kad tam jis ir buvo sukurtas. Taip, tai liuks. Tai kitas dalykas, dirbtinis intelektas, kameros objektyvų skaičius, tikrai čia nėra jau viskas, ką daro gamintojai, dėl ko nuotraukas atrodo tobulesnės, fainesnės, nerealesnės. Dar vienas dalykas, kaip tobulėja, tai su daug jų telefonų galima padaryti du kartus priartintą kadrą, nepažeidžiant pačios kokybės nuotraukos. Tai yra tikrai labai smagus dalykas, jeigu tu nori kažkokią detalę užfiksuoti, tarkim, rudenį krentančiose lapuose. Tikrai, gali prisiartinti ir turėsi kadrą pačias geriausios įmanomas kokybės, kokia tik tai gali būti su tavo telefonu daroma. Aš, Karolį, jeigu taip nuoširdžiai, dabar labai norėčiau pakalbėti, labai daug skaičiau domėjusi apie Huawei modelį vieną, kuris gali priartinti dar daugiau kartų ir ne vien detalis gal galėtum pamatyti, bet tarkim, ką veikia tavo kaimynai vakare namie. Yra teisybės? Na, čia būtų keistas užsiėmimas vakarais, bet taip, tu kalbė apie P30 Pro modelį, kuris turi šiek tiek kitokį teleobjektyvą, negu visi kiti išmanieji šiuo metu esantis pardavime Lietuvoje. Jisai turi periskopo principų veikiantį teleobjektyvą. Ką tai reiškia? Kad, na, įprasti išmanieji turi sumontuotą teleobjektyvą, kiek leidžia, na, telefono storis. Šiame modelį sumontuoti visi lęšiai yra į telefono plotį. Ir periskopo, tai yra, na, specialių principų, kuris laužia šviesą kampu, leidžia išmanėjam optiškai priartinti vaizdą iki 5 kartų, hybridiniu būdu iki 10, o skaitmeniniu būdu galima priartinti net iki 50 kartų. Aišku, tiek daug artinant, šiek tiek nukenčia vaizdo kokybę, bet jeigu artintume iki 10, pavyzdžiui, kartų, tikrai nuotrauka būtų tokia, kurią galėtume dalinti socialiniuose tinkluose. Tai taip išėtų, kad kaimynus tikrai gali pamatyti. Čia priklauso kaip partija. Supratau, man labai patinka iš tikrųjų kalbėti apie realius pavyzdžius, tai vienas iš dabar aktualiausių pavyzdžių, tai yra naujieji Apple telefonai. Kuo įsiskiria Apple telefonai, tai turbūt ne vien, kad turi jau 3 kamerų objektyvus, ar ne, čia kalbu būtent apie Pro, tai bet ir tuo, kad įsijungus kamerą ir norint filmuoti, gali iš karto esamuoju metu, kada filmuosi, tiek priartint vaizdą, tiek atitolint. Ir va čia va prasideda technologijų magija, kaip aš sakau. Realiai, kada tu priartini arba kada tu tolini, kinta ne diafragma, o keičiasi patys objektyvai. Dėl to labai, nu ta prasme, tu to neapčiuopsi, nepamatysi, bet tai yra technologija, kurios iki šių dienų neturėjo nei vienas gamintojas. Tai manau, kad tikrai labai fainas dalykas, jeigu tu nori filmuoti, ir nepakenkiant kokybei, priartinti ir atitolinti vaizdą. Tikrai labai fainai, ar ne? Manau, kad taip. Ir šiuo keliu manau, kad eina visi gamintojai. Tai yra, nori kuo labiau
integruoti tos objektyvus vieną su kitu, kad jų veikimas būtų kuo sklandesnis ir galėtume turėti, na, kuo lengvesnę patirtį naudojantis išmaniaisiais. Kad ateityje bus dar daugiau objektyvų, aš niekiek nebejoju. Kiekvienas iš jų turės tam tikrą funkciją, tačiau mes net jų neatskirsime, nesuprasime, kam iš tikrųjų jie skirti, kaip yra dabar, kai yra vos keli. Tačiau tiesiog filmuosime, fotografuosime taip, kaip norime ir išmanusis dėl didelio kiekio objektyvų galės tai padaryti. Aišku, žiūrint į ateitį, gerės ne tik tai kameros galimybės dėl objektyvų kiekio, kiek jų ten yra sumontuojama, bet ir didės patys kamerų sensoriai, kas leis dar tiksliau fiksuoti vaizdus įvairaus apšvietimo sąlygomis. Ir manau, kad tik tai laiko klausimas, kada išmanieji telefonai galės prilygti ir veidrodiniams fotoaparatams. Tai Karoli, man turbūt beliko vienas dalykas, tai jeigu patiko šitas pokalbis, jeigu norisi daugiau sužinoti apie objektyvus, kameras, išmaniuosius visus įrenginius, tai kviečiam užsukti į Bitės puslapį, ten rasim tikrai daug informacijos, netgi rasim pagalbas, kaip padaryti kuo geresnį kadrą. Ir jeigu norit gyvos konsultacijos, tai būtinai užeikite į didžiuosiuose miestuose esančius Bitės salonus, ten rasite profą, kuris gyvai parodys, kaip padaryti gerą kadrą. Tikrai taip. Ačiū tau, Agne, už pokalbį. Ačiū, Karoli. O klausytojams sakome iki kitų kartų. Ačiū, kad klausėte. Iki.